230 milijonų išleista, dar 137 milijonai turi būti išleista. Prokuratūra pradėjo ikiteisminį tyrimą, prokurorai nori tarsi įsiaiškinti, bet valstybė neturi pusės milijono, kad nusamdytų ekspertus, kurie patikrintų sąmatas. Na, iš tikrųjų skamba neįtikėtinai ir na, dar kartą įrodo, kad vis dėlto valstybės biudžeto pinigai, na, manau, kad iš tikrųjų leidžiami nu, visiškai neatsakingai. Ir jeigu turim, mum ranka nedreba išleisti ten 100 milijonų, o pusės milijono, sakom, nu ne, neturime. Kad įvyktų teisingumas. Tai kažkaip, nu, su sveika logika čia iš tikrųjų labai sunku susitarti. Pone Gelūnai, jums nekyla mintis, kad čia gali taip, ar čia nėra intereso, jūsų nuomonė? Kad, na, trukdyti galbūt, gal nėra noro skirti, politinės valios skirti tų 500 tūkstančių, jų galimybės valstybė tikrai turi skirti 500 tūkstančių litų, jeigu jinai tik turėtų norą, ar ne? Aš nežinau, ar čia yra trukdymas, ar čia yra bendra sisteminė problema generaliniai prokuratūrai, nes kiek mes šiandien tikrai, na, turėjom labai ganėtinai aštrų komitete posėdį ir su prokuratūros atstovais, dėl, na, praktiškai viskas, valstybės kontrolė iškelia problemą, viešieji pirkimų tarnybė iškelia problemą, viskas sustoja ties generalinė prokuratūra.